Taigi sveiki draugai ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme. Taigi gyvenam šiek tiek atostoginėmis nuotaikomis, tačiau mes vasarą neketinam tikrai sustot ir artimiausių metų važiuosime į Giedraičius, tai bus trečioji laidelė apie istorinį Giedraičių mūšį, kaip tik važiuosim į pačius į mūšio laukus, bandysim ieškoti kažkokių išlikusių artefaktų ir būtent prisirišti prie tos vietovės. Nu, o šiandien pakalbėsim apie propagandos triukus, jau viena laidelė buvo, tai yra laidelė apie išgyvenusiojo klaidą. Tai yra dalykas, kuris dažnai naudojamas propagandoje, ypač, pavyzdžiui, religinėje propagandoje. Kalbėsim šiandien apie statistiką. Nu, yra klaidingai Markui Tvenui priskiriamas posakis. Yra melas, yra didelis melas, yra statistika. Ne Markas Tvenas yra autorius. Ir posakis išpopuliarėjo, panaudotas knygoje, kaip meluoti pasitelkiant statistiką. Toksai Darylas Huffas autorius parašė va tokią įdomią knygą. Tiesa, knyga parašyta ne vakar, ne už vakar, ne prieš metus, ji parašyta 1954 metais. Jau tuomet buvo pakankamai daug technologijų, žinoma, kaip manipuliuoti statistiniais duomenimis. Nu, o šiandien tai tų yra galimybių daugiau. Nu, ir pradėkime nuo tokių pačių paprasčiausių. Nu, tarkim, kaip sudaromi grafikai. Jeigu jūs norit, kad jūsų informacija šokiruotų, jūs paimkite, o duomenis, nu, nėra, nestipriai skiriasi dešimtosiomis dalimis, šimtosiomis. Jūs paimkite viršutinę grafiko dalį ir jūs matysit baisų klaikų vaizdą. Pavyzdžiui, mes iš savo varpinės esam naudoję savo infografiką, bet mes visą laiką pradėdom, pavyzdžiui, kai buvo kalba apie pokyčius valstybės įsivedusiuose eurą, neįsivedusiuose. Bet tai buvo grafikai, kurie turėjo nulinę atskaitą. Kai jūs matot nulinę atskaitą grafikai, jūs galite tikrai palyginti tuos stulpelius pagal jų dydį. Jeigu jūs norit šokiruoti kažką, tai o duomenis, nu, nelabai skiriasi, tai jūs nupjaukit viršutinę dalį ir jūs turėsit tai, ko reikia. Plačiai naudojamas infografikui dalykas, tarkim, vaizduot duomenis trimatėse figūrose. Nu, mums visiems žinomas yra blynas tas vadinamas, kur spalvomis atidalinti tam tikri procentai. Labai paprastas dalykas. Užtenka net ir tą blyną padalinus į tris dalis, lygias dalis, užtenka tą dalį, kuri jums labiausiai įdomi ir kurią jūs norit labiausiai išryškinti, parodyti veidų, kaip sakoma, į žiūrovą, tai žiūrovas bet kokiu atveju supras, kad tai yra didžiausių dalis, pasąmoningai supras. Nors skaičiai bus visiškai vienodi, 303, 303, 33. Lygiai tas pats, jeigu, tarkim, erdvinėje figūroje, kokiai piramidėje, tarkim, viršutinė dalis bus suprantama, kad tai yra daugiau, negu būtų tas pats išdėstyta išdėstyta paprastam grafike. Dar vienas nuostabus dalykas, su kuriuo teko pačiam susidurt, tai kuomet grafikai sudaromi pagal visiškai skirtingus duomenis. Pavyzdžiui, gali būti tai mato vienetai skirtingi. Grafikų lentelė viena, mato vienetai skirtingi. Nu, tokia ot, gali būti nesamoninga klaida, bet kartais ir sąmoningai naudojama. Dar įdomiau būna, kai kalba būna apie valiutas, ypač ilgam istoriniam laikotarpiai. Yra toksai dalykas, kaip nu, istorinė valiuta. Reikia įvertinti, jeigu mes kalbam, tarkim, nuo 50-ųjų metų raidai iki kokių 90-ųjų ir ilgiau, tai reikia įvertinti, kad per tos 50-ųjų metų įvyko pokyčiai, buvo infliacija. Pavyzdžiui, kuomet mes, vat, kolega Algis Avižienis, kuomet rengė tokį pokalbį apie naftos ekonomiką, ir ten buvo irgi palyginamųjų duomenų, tai visą laiką buvo naudojami duomenis istorinė valiuta įvertinus infliaciją. Kai kas to gali tiesiog nedaryti, norint sąmoningai kažkaip tuos duomenis, sakykim, išskirt, jos padaryt tiesiog daugiau šokiruojančius, galbūt atkreipiančius dėmesį. Tarp kitko šitą klaidą daro tie, kurie labai mėgsta lyginti, sakykim, gyvenime anuo laiku, ten tarybiniais laikais, tarkim, ir dabar. Vat štai rublis buvo, ten kainavo, ten už rublį buvo galima nupirti ten tų. Rublis kainavo 60 Amerikos berods dolerių centų, aš dabar neatsimenu, bet tai buvo, nu, toks skaičius oficialus kursas. Ir reiškia, vat tas vat palyginimas vyksta per tą oficialų kursą. Nors iš tikrųjų niekas Tarybų sąjungų oficialių kursų dolerių nusipirkti negalėjo. Ir reikia vertinti tą juodąjį kursą. Bet vat yra naudojamas kartais va šitas va dalykas. Tiesa,
Tiesa, dar yra vienas dalykas, kuris irgi labai dažnai naudojamas, tai yra neteisyklingas palyginimas. Tai yra lyginami, nu, nepalyginami dydžiai arba lyginami, nu, laikotarpiai labai labai ilgi. O tai yra iš tarybinio laikotarpio, aš prisiminsiu, amžinas buvo palyginimas palyginti su 1913 metais. Nu, įsivaizduokite, 87-6 metais lygina su 13 metais ir be abejo plieno ten, sakykime, pagaminto kiekis ar grūdų išaugintų be abejo yra didesnis. Tai yra akivaizdu, bet kai paimi tokį didelį laiko tarpą, tai praktiškai augimas atrodo labai įspūdingas. Juokinga yra tai, kad aš dabar aptinku vėl šitą klišę, aptinku jau lietuviškų spaudų ir vis dažniau. Pas mus dabar lygina. Palyginti su sovietmečiu, palyginus su laikotarpiu iki nepriklausomybės. Nu, gerbėmėjai, vėlgi mes turim visiškai skirtingas sąlygas. Ir kokie bebūtų, sakykime, tie duomenys, reikia atsižvelgti į tai. Nes, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, ot palyginti, sakykime, su tarybiniais laikais, mobilaus ryšio vartotojų padidėjo 100%. Aš teisus, aš visiškai teisus. Bet tai yra svarbi kažkokia informacija? Ne, nesvarbi, nes yra visiškai du skirtingi laikotarpiai ir technologinė skirtinga raida. Nu, o dabar prie įdomiausių. Iš tikrųjų yra pati įdomiausiai dalis, kuriame daugiausiai patinka, tai vadinama klaidinga koreliacija. Aprašyme šio video jūs rasit nuorodą į projektą, kur žmonės tiesiog smaginasi, jie ima didelius duomenų masyvus ir jeigu jų tokių duomenų masyvų daug, visą laiką atsiras grafikai, kurie kada nors sutaps. Štai gali sutapti grafikas, tarkim, mozarelos sūrio pardavimai ir inžinierijos doktorantų skaičiaus didėjimas ar mažėjimas. Du grafikai labai panašiai sutampa. Toliau jūs ten rasit, pavyzdžiui, ryšį taip. Tariamą ryšį tarp Jungtinių Amerikos pirkimų, naftos pirkimų į Norvegijoje ir traukinių avarijų Jungtinėse valstijose. Ten yra iš tikrųjų daugiau, jūs galėsit patys pažaist, nes iš tikrųjų toj platformai patiem galima paieškoti duomenų ir pažaist. Nu ir sukurt kokią nors savo sąmokslo teoriją. Beje, yra tokios penkios taisyklės. Yra penkios taisyklės suprast, kuomet statistika gali būti manipuliuojama. Nu, pirmiausiai, kas pateikia. Vadinasi taisyklė, kas tai kalba. Nu, tarkim, jeigu tyrimas atliktas vat, apie požiūrį Europos Sąjungą, atliktas Europos komisijos užsakymu, šitą visą laiką reikia prisiminti ir atsižvelgti iš šios duomenės. Toliau yra klausimas, ko trūksta. Nes, pavyzdžiui, dažnai gali atsitikti taip, kad paimama reikšminga grafiko dalis, tai buvo atsitikę, kuomet vyko agitacinė kampanija už ir prieš atominę elektrinę, atominės elektrinės šalininkai rodė grafiką elektros sunaudojimo Lietuvos nuo 93 metų iki tų metų, kuomet tai vyko. Nors iš tikrųjų buvo trūkstama grafiko dalis nuo 89 iki 93 metų. Kuomet vartojimas buvo, tuomet buvo didesnis negu net tuo metu, kuomet tavo ta elektrinė buvo planuojama. Tai yra pilna reikia žiūrėti grafiką. Dar vienas dalykas, yra atsispindi tyrimo objektas. Jeigu tiesiogiai negalima rasti ryšio tarp statistinių duomenų ir to, ką bandoma įrodyti, tai aišku, čia yra dažniausiai yra falsifikavimas. Nu ir vėlgi toksai yra dar irgi iš tokių patarimų, nepatarimų, čia yra taisyklės, kaip, nu, pamatyti manipuliavimą. Ar tyrimas turi prasmę? Ot vėlgi, kuomet mes susidūrėm su klaidinga koreliacija, kur duomenys, nu, visiškai, sakykime, yra, sakykime, nesusiję, tai va šitą klausimą reikia užduot. Dar vienas paskutinis punktas, iš kur jis tai žino. Iš kur žmogus pateikia statistinis duomenys, juos yra gavęs. Ir čia jau yra kalba apie, kaip buvo parinkti žmonės apklausai. Bet apie tai jau reikia kalbėti tiesiog atskirai, kuomet kalbėsiu tuo pačiu ir apie vieną politinę partiją, kuri buvo prieš dvejus rinkimus, tiesiog buvo nusipirkusi apklausos rezultatus ir baigė labai ir labai prastai. Taigi, kol kas tiek, iki kito karto. Iki.